Sveiki visi, šiandien video bus tik lietuviškai, bus tema būtent apie balsavimą ir dvigubos pilietybės išsaugojimą. Ir to you guys who speak English only or you don't speak Lithuanian, this topic will be about voting in Lithuania and the importance of protecting Lithuanian citizenship, which is a referendum that's coming up. Šiandien tema apie balsavimą. Visi žinom, ypač Lietuvos piliečiai, kad bus gegužės 12 dieną, bus rinkimai, bus prezidento rinkimai ir dvigubos pilietybės išsaugojimo referendumas. Tai man, kaip ir daugam, ypač lietuviai, kurie gyvena užsienio, balsuosim aišku už prezidentą, nes tai yra mūsų pilietiška pareiga. Mes turim prisiregistruoti ir balsuoti. Toliau, kas yra dar svarbu, yra dvigubos pilietybės išsaugojimas. Jeigu tu gyveni NATO arba ES šalyse, pavyzdžiui, aš gyvenu Amerikoje, jeigu gyveni ar nesvarbu, ar Švedijoje, ar Airijoje, ar Anglijoje, ar Kanadoje, ar vos ne visam pasaulyje, ne visam pasaulyje, daug kuriuose šalyse, bus balsavimas už tai, kad jeigu jau esi Lietuvos šalies pilietis, tu turi teisę išlaikyti Lietuvos pilietybę, jeigu priimsi kitos šalies pilietybę. Tai manau, daug kas to nesupranta, kad yra dvigubą pilietybę ne tai, kad paimtų kažkas į Lietuvą atsikraustytų ir galėtų gauti Lietuvos pilietybę išsaugant savo seną. Ne. Tai yra tiem lietuviam, kurie kažkada išsikraustė iš Lietuvos dėl vienos ar kitos priežasties ir gali prarasti savo pilietybę. Pavyzdžiui, aš atsikrausčiau į Ameriką 12 metų su tėvais. Aš buvau vaikas, man nebuvo jokio pasirinkimo, bet gyvenu Amerikai. Ir jeigu aš dabar priimčiau Amerikos pasą, automatiškai prarandu šitą. Aš lietuvis, girdit kaip aš kalbu, mano lietuvių kalba yra gimtoji, tik lietuviškai kalbu su tėvais, su visais giminėm. Man labai svarbu Lietuvos istorija, Lietuvos kultūra, viskas apie Lietuvą. Tai man tiek įdomu, nes aš, pavyzdžiui, irgi domiuosi genealogija, nutęsiu savo ir iš motinos ir iš tėvo pusės giminės, aš nežinau, gal 20 kelias kartas. Tai nėra nei vieno užsieniečio. Visi tik iš Lietuvos, iš Panevėžio rajono, iš Kėdainių rajono, yra ir iš toliau, bet visi tik lietuviai. Tai aš automatiškai nenoriu prarasti Lietuvos pilietybės, nes aš esu lietuvis. Jeigu aš kada nors nuspręsčiau tapti Amerikos piliečiu, man, kaip ir daugumai kitų lietuvių, kurie gyvena užsienį, yra labai svarbu tuo pat metu ir neprarasti Lietuvos pilietybės. Čia yra mano vėliava. Ir čia yra mano pasas. Aš visada būsiu lietuvis, nesvarbu, kur aš gyvensiu. Gal už kelių metų aš gyvensiu nebe Amerikoje, gal gyvensiu Kanadoje, gal gyvensiu Airijoje, gal Švedijoje, o gal ir toj pačioj Lietuvai. Jeigu aš sugalvočiau persikraustyti, aš noriu grįžti į Lietuvą ir vis dar išlikti lietuviu. Kaip ir dauguma pasaulio šalių, pavyzdžiui Amerikai, pavyzdžiui Švedijoje, pavyzdžiui Britanijoje, pavyzdžiui Kanadoje ir daug kur kitur, jeigu tu tampi kitos šalies piliečio, tu automatiškai to paso neprarandi. Aš, kadangi gyvenu ne tik Amerikoje, bet būtent New York'e, pavyzdžiui, toje vietoje, kur aš dirbu, yra labai daug užsieniečių. Ir pastovi tema, aišku, apie iš kur esam, iš kur kilę, kaip kas vyksta, kokia politika. Ir kai žmonės sužino, kad dabar, pavyzdžiui, bus Lietuvoje balsavimas už tai, kad išlaikyti pilietybę, kai gauni kitos šalies, sunku suprasti. Mano vienas bendradarbis yra iš Alžyro, mano viršininkas iš Airijos, mano kitas bendradarbis iš Bangladešo, yra mano kolega iš Jamaikas, yra žmonės iš visą pasaulio dirba ir nieko panašaus nėra girdėję. Ir aš pradėjau žiūrėti, pavyzdžiui, kokiose šalyse tai yra normalu. Labai nedaug kur pasaulyje, ypač kurios yra išsivysčiusios, pažengusios šalis, tokios kokios mes norim būti kaip lietuviai. Tai yra negirdėta. Mes esam lietuviai, bet mūsų yra tiek nedaug, kad mes negalim paimti ir atiminėti pasų iš žmonių. Pavyzdžiui, kaip prarado Lietuvos pasą Žydrūnas Ilgauskas. Vienas garsiausių Lietuvos krepšininkų, nesvarbu, jisai žaidė už rinktinę ar ne, jis vis tiek yra lietuvis. Jis sugrįžo į Lietuvą, išsivaikino
du sūnus ir automatiškai jam Lietuva paėmė ir atėmė pasą. Kokia nesąmonė, taip neįmanoma gyventi ir kaip mūsų tauta mažėja, mūsų lietuvių mažėja vis daugiau, bet daug kas nori sugrįžti, daug kas nori vis tiek puoselėti lietuvybę, nesvarbu, yra daug lietuvių gyvena ir Pietų Amerikoje, ir Šiaurės Amerikoje, ir toj pačioj Azijoje, ir Europoje, visur mūsų yra. Bet jeigu pradėsim atiminėti žmonėm pasus, o ypač iš mišrių šeimų, pavyzdžiui, kas man aktualu, mano žmona iš Jamaikos. Jeigu jie nesenai tapo Amerikos pilietė. Jinai turi Amerikos pasą ir turi Jamaikos pasą. Jamaikai netrukdo, kad jinai turi Amerikos pasą, Amerikai netrukdo, kad jinai yra jamaikietė. Visiškai vienodai. Jinai gali keliauti į Jamaiką kaip jamaikietė, gyvena Amerikai kaip amerikietė. Jeigu, kai važiuosim, pavyzdžiui, į Europą, jinai gali važiuoti ar su tuo pasu. Jokio skirtumo niekam tai nesudaro. Yra daug šalių, kalbėsim būtent apie Europą, nes praktiškai visos Amerikos ir šiaurės ir pietų šalys praktiškai visos leidžia dvigubą pilietybę. O Europos Sąjungai, tai paskaitysim, yra kur galima. Belgijoje, Bulgarijai, Kroatijai, Kipre, Čekijai, Danijai, Suomijai, Prancūzijai, Vokietijai su kitom Europos Sąjungos šalim, Graikijai, Vengrijai, Airijai, Italijai, Latvijai, Liuksemburgė, Maltai, Lenkijai, Portugalijai, Rumunija, Slovenija, Ispanija, Švedija ir Šveicarija. Šitos Europos šalis leidžia turėti kitą pilietybę su jų pilietybė. Kur negalima? Austrija, Estija, Lietuva, Olandija, Norvegija ir Slovakija. Nežinau apie Austriją, bet žinau, kad Olandija ir man atrodo, kad Estija įmanoma vis tiek, palei išskirtinę tvarką vis tiek galima gauti pasą. Lietuvoje liktais irgi galima, bet kas praktiškai negirdėta. Tai kodėl mes lietuviai taip darom? Aš nesuprantu. Mūsų ir net 3 milijonų Lietuvoje nebėra, bet jeigu aš norėčiau grįžti į Lietuvą, kodėl aš turėčiau prarasti pasą? Tai mes turim puoselėti tą lietuvybę, kaip tik kviesti žmonės, kurie, pavyzdžiui, turi lietuviško kraujo ar susituokęs, turi žmoną iš Lietuvos ar vyrą. Mes turim kaip tik kviesti ir plėsti ir kad mūsų šalis augtų, kad kartu mes klestėtume. Mes esam pasaulio šalis, yra pasaulio ekonomika, yra visas pasaulis yra tarsi pynas ir mes negalim tai paimti ir atiminėti žmonių pasus. Turim būtinai balsuoti. Raginu, balsuokit, nesvarbu už kurį prezidentą, bet už dvigubą pilietybę yra labai svarbu, kad tai net ne dvigubą pilietybę, kad būtų įmanoma lietuviams, kurie išsikrausto į kitas šalis, pavyzdžiui, Anglijoje dabar kas vyksta su Brexitu. Anglijoje yra, aišku, visoje Didžioji Britanija. Jeigu įgyji kažkada Britanijos pilietybę, tai bus labai sudėtinga dabar grįžti į Europą. Gali, aišku, taip būti. Jeigu tapai Amerikos piliečiu, gali irgi sudėtinga grįžti gyventi į Europą. Tai dar kartą norėčiau paraginti visus, tikrai balsuokit, prisiregistruokit. Čia uždėsim kur ir kada galit balsuoti, jeigu gyvenate užsienį, turi prisiregistruoti. Ir būtinai nepamirškit, mes turim būtinai tą prabalsuoti. Jūsų balsas yra tikrai vertingas, kiekvienam pasakykit broliui, sesiai, sūnui, dukrai, tėvui, motinai, nesvarbu, ką tik pažįstat draugam, kiekvienas, kas turi žmogus Lietuvos pilietybę, gali balsuoti. Kai prisiregistruojat, gausit tokį paketą. Aš jį gavau, kadangi aš gyvenu New York'e, yra konsulatas. Kur jūs gyvenat, turit irgi taip pat prisiregistruosit. Dar praktiškai visur dar yra laiko. Viską dabar darysiu prie jūsų, tai prakirpsim. Ir atėjo visi popieriai. Rinkėjo kortelės numerius. Kaip balsuoti. Balsavimo vokas. Balsuoti jeigu išoriai. Ir yra atgalinis adresas, kaip viską išsiųsti. Labai paprasta, neužims laiko, viskas yra nemokama, nesijaudinkit, viskas paštu. Jeigu negalit pasirodyti konsulate ar ambasadai, viską galit daryti paštu. Tai va, kai išpakuosit,
Volką, pamatysit. Pats pirmas lapas. Parašyta: Lietuvos Respublikos pilietybė įgyjama gimstant ir kitais konstitucinio įstatymo nustatytais pagrindais. Lietuvos Respublikos pilietis pagal kilmę įgyjęs konstitucinio įstatymo nustatytus Lietuvos Respublikos pasirinktos europinės ir transatlantinės integracijos kriterijus atitinkančios valstybės pilietybę, Lietuvos Respublikos pilietybės nepraranda. Kitais atvejais Lietuvos Respublikos pilietis negali būti kartu ir kitos valstybės pilietis, išskyrus konstitucinio įstatymo nustatytas išimtis. Pilietybės įgyjimo ir netekimo tvarką nustato konstitucinis įstatymas. Čia pasirinkimas, turit parašyti taip. O kodėl balsuoti taip? Jeigu, pavyzdžiui, man nesvarbu, ar aš gyvenu Lietuvoje ir man niekad nereikės pilietybės ir kad emigrantai nepradėtų galvoti visi sugrįžti, ar jeigu jūs išvažiavote ir pasilikit. Aš girdžiu tokių daug nuomonių. Yra gan skaudu ir nelabai suprantu kodėl, bet turit žmonės galvoti apie ateitį ir apie vaikus, apie lietuvybę ir patys nežinant, kada gali prireikti. Jeigu išvažiuosit kur nors, tai yra, sakysiu tiksliai, Europos ir transatlantinės integracijos kriterijus atitinkančios šalis. Tai yra labai nedaug šalių, kas aišku yra pradžia, bet jeigu jūs gyvenat Europos Sąjungoje, NATO ar Europos bendruomeniai, pavyzdžiui, Norvegijai, ar Lichtensteine, ar Šveicarijai, jeigu įgyja tos šalies pilietybę, jūs Lietuvos pilietybės neprarasit, Amerikoje neprarasit, Kanadoje neprarasit. Tai kodėl tai yra svarbu? Jeigu jūs kada nors irgi, pavyzdžiui, reikės išsikraustyti, nuspręsit kitoje šalyje ilgai pasilikti ir gyventi ir tapti piliečiais, aš nemanau, kad jūs norit paimti ir prarasti Lietuvos pilietybę. Jeigu jums tai nesvarbu, aišku, tokių žmonių, manau, vienetai yra, bet aš esu lietuvis. Aš visada, nesvarbu, kur aš gyvensiu, aš vis tiek būsiu iš Panevėžio, kad dabar gyvenu Niujorke. Aš vis tiek esu panevėžietis. Jeigu gyvensiu Kalifornijoje, Los Andžele, Miami, nesvarbu, aš lieku iš Panevėžio. Tai nepamirškit, kad tai yra ne tik apie dabar, ne tik, kad oi, man tas nepatinka, yra ateitis. Taip, šiandien tik tiek. Nepamirškit, kad būtinai išsaugot reikia Lietuvos pilietybę. Aš visada mojuosiu Lietuvos vėliavą, visada išlaikysiu Lietuvos pasą. Ir būtinai balsuokite taip, kad išlaikyti Lietuvos pilietybę, jeigu tampant kitos šalies piliečiu, kuri yra Europos arba transatlantinės integracijos šalis. Taip, kad šį kartą tik tiek. Labai dėkui už jūsų dėmesį. Tikiuosi, kad visi balsuosim. Iš prezidento yra jūsų nuomonė. Iš prezidento aš turiu savo nuomonę, bet apie tai net nediskutuojam. Yra būtinai jokių diskusijų, nesuprantu, kodėl gali išvis būti diskusijos, bet mes turim balsuoti taip už tai, kad išlaikyti Lietuvos pilietybę. Lietuvis prie lietuviško paso vis tiek bus lietuvis, bet yra labai svarbu, kad žmogus galėtų sugrįžti į Lietuvą, gyventi, investuoti, kurti, kad nepamirštos lietuvybės ir kad mūsų visi ir vaikai, ir anūkai, kad visada turėtų šansą sugrįžti į savo tėvų ir savo gimtinę. Taip kad labai dėkui jums ir iki kito karto.